Dukart Lietuvos krepšinio lygos čempionas Rimantas Grigas po 13 metų pertraukos vėl treniruoja nacionalinės krepšinio lygos klubą. Prieš kelias savaites jis stojo už Sintek Jonavos komandos vairo. 56 metų specialistas sugrįžo į Jonavą, kadangi būtent čia dar prieš 35 metus prasidėjo jo trenerio karjera. Grigas 2017 metų pabaigoje išsiskyrė su LKL ekipa Pasvalio pieno žvaigždėmis. Ir tinkamo varianto pratęsti karjerą laukė metus laiko, kol gavo kvietimą iš savo buvusio auklėtinio Nerijaus Zabarausko, kuris yra Jonavos ekipos sporto direktorius. Gana buvo malonus pakvietimas ir, žinot, kai norisi dirbti, o ta komanda ir turi geras sąlygas, gerą bazę ir gerą vadybą dabar, tai su noru sutikau ateičia padėti. Kadangi Jonava man vis tiek, aš jai esu neabejingas, čia mano prasidėjo kaip ir trenerio karjera. Tik baigus aš atvažiavau čia, dirbau su vaikų komanda. Auginau jaunąją kartą, va, kuri panašiai kaip už mano nugaros laksto. Pavyko paruošti žaidėjų, su kuriais ir dabar mes bendraujam. Ir tas pats ir, žinot, kaip aš kada pajokavau, žinot, su Dariu Maskoliūnu padirbom kartu, paskui su Virginiju Sirvydžiu, dabar belieka tik tai su Nerijum Zabarausku. Ir jau bus trys auklinys, su kuriais aš dirbau kaip kolega su treneriais. Vieni kitiems padėdami. Grigas antroje pagal pajėgumą Lietuvos lygoje dirbo 11 sezonų ir visada vadovavo Kauno Žalgirio dublerių komandai. Iš pradžių jis jaunuosius žalgiriečius treniravo nuo 1988 iki 1992 metų, o vėliau pratęsė darbus nuo 1999 iki 2006 metų. Su šiuo klubu Grigas 2003-aisiais laimėjo čempionų titulą, o per tokią ilgą karjerą gali palyginti ano meto ir šių laikų NKL. Man pasikeitė gal daugiau, mes atėjom į tą amžių, kada turim geras sales visumoj. Tai va tas džiugina labai ir bet kur praktiškai nuvažiavus, aišku, yra dar išskirtiniai miestai, miesteliai, kurie dar tų sąlygų neturi tokių, bet man atrodo ateity ir tie įsigys į tai nacionalinė lyga dabar labai išsiskiria tuo, kad jau irgi didelės salės geros, patogų žiūrovams ir patogų žaidėjams ir treniruotis ir žaisti. Aš atsimenu, kai Joniškis turėjo labai prastą salę ir paskui jie pasirenovavo mokyklo salę, padidino, nu čia buvo viena iš geresnių nacionalinės, atsiprašau, antros lygos, ta A lygos salė. Dabar nuvažiuoji, tai ta salė yra turbūt viena iš prastesnių salių šitos lygos nacionalinės. Tai kad ir kaip vienas mano toks geras pažįstamas pasakė, žinot, sako, nu čia nieks nepasikeis, Joniški gyvenimas yra biški sustojęs. Tai matyt gal dėl kažko kitko dar, žinot. Bet aš galvoju vis tiek, ateity Lietuva juda ir visi miesteliai myli krepšinį ir nori, kad krepšininkai žaistų gerose salėse ir žiūrovai juose galėtų stebėti patogiai. Jonavos komanda šį sezoną surinko vieną galingiausių sudėčių visoje lygoje. Tačiau per 26 rungtynes laimėjo 8 kartus ir turnyrinėje lentelėje kartu su Mažeikio Realiais dalyjasi 13-14 vietomis. Visgi Grigas, su kuriuo ekipa iškovojo 2 pergalės ir tiek pat kartų suklupo, tikisi geriausio rezultato bei stengsis pakeisti esamą situaciją. Kuo aukščiausius siekius, kai tai pavyks. Visų pirma, reikia renovuoti, reikia pajudėti pirmin, išeiti iš tos duobės ir tada jau žiūrėti apie siekius. Žinot, sako, mes negalim galvoti apie rytojų, mums reikia galvoti apie dabar, kas yra vyksta šiandien. Nes vis tiek rytojus gudresnis už mus yra. Rezultatyviausiai ir naudingiausiai Jonavos komandoje žaidžia ilgametis LKL krepšininkas Martynas Linkevičius. Solidžiais rezultatais išsiskiria ir Augustinas Jankaitis. Ekipoje taip pat rungtyniauja NKL jau patyrę Rytis Juknevičius, Martynas Pacevičius, Justas Vazalis ir Ernestas Serkevičius. Komplektacija kai komplektacija, tik tai traumos, žinot, išmušė labai dar daug. Ir šiai dienai reikia dar vieno žaidėjo, nes mūsų vienas iš užjūrio žaidėjų gavo rimtą traumą. Ir jis, mano manimu, jau ant dienų turi išvykti namo. Tai kad mes ieškom pastiprinimo tai pozicijai dar.
Tai kad nėra linksma, o stengiamės, nu kaip ir stengiamės kažką padaryti, tai kad biški pagerėtų žaidimas ir galėtumėm džiuginti savo žiūrovą. Žinot, kai nėra tų pergalių ir žiūrovai nelabai renkasi, geriausias pritraukėjai žiūrovų tai pergalės, jeigu mes jas padėsim siekti, bus ir žiūrovų daugiau. Žinot, suprantat, kaip yra komanda, aš norėčiau, kad biški greičiau žaistų, aktyviau gintųsi, greičiau žaistų, aišku, kaip kiekvienas treneris. Bet norėtųsi, kad mes mokėtume ir kaitaliuoti ritmą, ir primetinėti savo žaidimą varžovams. Kad būtų lengviau laimėti, ne vien per prakaitą didelį, bet kartais ir per galvą, žinot. Galvos pagalba, ne taip pasakiau. Rimantas Grigas mano, kad sugrįžo į tokią nacionalinę krepšinio lygą, kurioje visi rezultatai yra sunkiai nuspėjami, o ryškių favoritų nėra. Aš kaip matau, daug kas gali laimėti. Kaip pasiseks, kaip jausis komandos pavasarį. Svarbiausia yra, kokią formą demonstruos pavasarį. Nes sezonas yra gana ilgas ir kai kurios komandos pradžioj rodo gerą žaidimą, kai kurios pradeda rodyti tik gale. Ir nuo to susižaidimo, nuo žaidimo, nuo to, kaip jaučiasi fiziškai, kaip jie pasiruošę yra psichologiškai, viskas priklauso ir tolimesni žingsniai. Tai, kad šita lyga nėra tokia, kad ten būtų labai viena kitas komanda ryškiai stipresnė už kitą.